Lietuvos rankinio lygos čempionate krito paskutinė komanda, dar nepatyrusi ne vieno pralaimėjimo. Kauno Lūšies rankininkai patyrė pirmąją nesėkmę šių metų čempionate, išvykoje rezultatu 22-24 nusileidę Klaipėdos Žemaitijos Dragūno rankininkams. Abi ekipos prieš savaitę susitiko taurės turnyro finale ir tuomet netikėtai taurę iškovojo klaipėdiečiai. Kauno ekipa neslėpė noro atkeršyti varžovams už nesėkmę ir pirmavo didžiąją rungtynių dalį. Tačiau iki dvikovos pabaigos likus 6 minutėms palaikomi gausybės ir galių klaipėdiečiai įgijo 3 įvarčių persvarą ir nebeleido varžovams priartėti. Kauno ekipos treneriai po rungtynių pripažino, jog Klaipėdos komanda labai neparankus varžovas. Kiekviena komanda turi kažkokią neparankį komandą. Nu, pas mus šiuo metu Klaipėda. Klaipėda irgi turi kažkokių neparankių komandų savo. Nu, tikimės gal kada nors jau Klaipėda mums bus parankesnė komanda. Bet vis vien tikimės nugalėti šiais metais tikrai. Dar nepabaiga. Žemaitijos Dragūnas šiais metais nusitaikęs į pačius garbingiausius apdovanojimus. Uostamiesčio ekipa pasiryžusi kautis dėl šalies čempionato aukso. Kad pavyko šiandien, sakykime, išlysti, tai jau kažkas iš fantastikos srities. Nu, labai norėjom, nes manau, kad būtų čempionatas dėl čempiono titulo pasibaigęs. 7 taškų persvaras mes tikrai būtumėm neatlošę. Dabar lygiai yra 3 taškai, dar visko gali būti. Tačiau, aišku, nebe viskas mūsų rankose, reikės laukti varžovo dovanų. Kitose turo rungtynėse Vilniaus derbyje Šviesa 28-25 įveikė HC Vilniaus ekipą. Varėnos Sūla 25-26 pripažino Kauno Granito jėgą, Alytaus Almeida Marisa 31-28 įveikė Panevėžio Grifo komandą, o Šiaulių universitetas Diringa 36-32 palaužė Utenos rankininkus. Čempionate pirmauja Kauno Lūšies komanda, tašku lenkdama Kauno Granitą ir 3 Klaipėdos Žemaitijos Dragūną.